Sveiki. Jūsų dėmesio į antradienio gegužės 7-osios Raseinių krašto televizijos žinias. Ir dabar trumpai, kokius reportažus mes jums paruošėme šiam kartui. Šiandieną prezidentūroje buvo apdovanojami nacionalinio diktanto konkurso nugalėtojai, tarp jų ir mūsų kraštietė. Gegužės 4-oji – ugnegesių ir gelbėtojų diena. Mūsų krašte buvo paminėta vieną dieną anksčiau. Šeštadienį Raseiniškius džiugino gatvės muzikos diena. 16 vagysčių per praėjusią savaitę. Kaip su tuo kovoti? Iš praėjusią savaitės užregistruotų nusikalstamų veikų skaičius suvestinės sunerimti vis labiau verčia mūsų rajone vykdomos vagystės. Per pastarąją savaitę Raseinių policijos pareigūnai pradėjo 29 iki teisminius tyrimus ir net 16 iš jų vagysčių atvejai. Rajono policijos komisariato viršininkas perspėjo gyventojus būti budriems, saugoti savo turtą ir imtis visų įmanomų priemonių, kad nuostolių būtų išvengta. Praėjusią savaitę mūsų rajone buvo gan sudėtinga, jau turbūt pradedant pirmadieniu teko fiksuoti 4 pasikėsinimus iš Raseinių miesto pagrobti automobilius. 2 automobilių vagystės užregistruotos iš Raseinių miesto būtent pirmadienį. Iš viso vagysčių registruota per praeitą savaitę 16, o iki teisminių tyrimų pradėta net 29. 3 iki teisminiai tyrimai pradėti dėl viešosios tvarkos pažeidimo, tai šie iki teisminiai tyrimai pradėti praeitą savaitgalį, tai yra, kada buvo švenčiama mamos diena. Toliau 3 iki teisminiai tyrimai pradėti dėl smurto artimoje aplinkoje. 2 iki teisminiai tyrimai pradėti dėl eismo įvykių, kurių metu sužaloti žmonės. 1 galbūt eismo įvykis toks sudėtingesnis, kada nukentėjo prie darželio Liepaitė mažametė mergaitė ir papuolė po automobilio ratais netoli darželio, praktiškai už darželio tvoros iš karto. Tai kyla klausimas dėl vairuotojų atsargaus vairavimo tokios prie tokių įstaigų. Kyla klausimas ir dėl to, kaip ten tas vaikas atsirado ir kodėl jis vienas ten atsirado. Tai va, tai. Sakykite, viršininkė, mergaitė ir sunkiai sužalota. Na, turbūt, kad dėka atsitiktinumo pakankamai nesunkiai sužalota, nes kiek aš turiu informacijos šiai dienai, tai galėjo būti ir labai skaudžios pasekmės, nes buvo papuolus ir po automobilio ratais. Tai vienas iš tokių eismo įvykių, kur norisi visų dėmesį atkreipti, kad vairuotų atsargiai ir ypač prie mokymo, prie iki mokyklinio amžiaus įstaigų. Taip pat vienas atvejis registruotas dėl areštuoto turto išvaistimo arba pasisavinimo. Registruotas vienas iki teisminis tyrimas dėl netikrų pinigų platinimo, tai nustatyta 100 JAV dolerių kupiūro netikra rasta. Taip pat vienas atvejis registruotas kūno sužalojimu ir vienas atvejis registruotas, kada žmogus baigė savo gyvenimą suicido atvejis vienas, tai mirties priežasties nustatymai. Taip pat policijos komisariato pareigūnai, patrulių būrio pareigūnai nustatė 45 kelių eismo taisyklių pažeidimus, iš jų 2 neblaivus vairuotojai vairavę automobilius. 1 dviratininkas neblaivus nustatytas, 10 asmenų nustatyta neblaivių ir pristatyta į policijos komisariatą iš viešosios vietos. Prevencijos poskirio pareigūnai nustatė 24 administracinių teisės pažeidimus. 2 pažeidimai yra susiję su naminės degtinės laikymu ir 3 pažeidimai susiję su prekybos taisyklių pažeidimais įvairiais. Tai reiškia prekyba nenustatytų laikų namintą degtinę. Va tokie pažeidimai nustatyti. Viršininkė, 16 vagysčių, sakykite, kokios tai vagystės ir yra gauta žinių, kad Ariogaloje pradėjo ypatingai vėl siausti vagys. Na, tai ne vieno Ariogalo vykdomos vagystės, tai iš 16 vagysčių, kaip aš jau minėjau, netgi 6 atvejai fiksuoti Raseinių mieste susiję su automobiliais. Taip pat yra fiksuota vagysčių ir Ariogaloje, ir vidukliai, ir vagysčių iš gyvenamo patalpų yra, ir iš negyvenamo patalpų vagysčių. Tiesiog tai yra didelis skaičius ir visiems žmonėmis patartume saugiau laikyti savo asmeninius daiktus,
nepalikti daiktų automobiliuose, nes registruota tokių vagysčių kaip iš automobilių. Pavokta rankinė, pavokti dokumentai, pinigai. Iš automobilių pavokta įvairūs įrankiai, taip sakykime, elektros prietaisai, kurie paliekami nakčiai automobiliuose. O matyti žmonės juos naudoja darbams, statybose ar kažkokiuose remontuose. Tai tos daiktus reikėtų laikyti saugiau. Ir vėlgi, kiek įmanoma, įsivesti signalizacijas, stebėjimo kameras pasistatyti. Tai apsaugotų tiek namus, tiek negyvenamas patalpas, nes vagys įsigudrina įveikti įvairiausias spinas, jas nukarpyti, tad vien spinos pakabinimas nereiškia, kad daiktai bus saugus. Praėjusį savaitgalį naktį iš šeštadienio į sekmadienį 178 magistralinio kelio Vilnius Kaunas Klaipėda kilometre buvo sugriautas Paraisgupio viadukas. Todėl šioje vietoje tuo metu buvo uždarytas eismas, o dabar vykdomi rekonstrukcijos darbai, kurie sunkina eismą Rasiniškiams. Rasiniškiams ties Eržvilku ir automagistralė reikėtų žinoti, kad šitą vietą kiek įmanoma reikėtų aplenkti, nes ten gali susidaryti vairios pūstys, kadangi remontuojamas vedukas virš magistralės ir jisai yra visas išardytas, čia dienai nepravažiuojamas ir yra padarytos tam tikros apylankos, kada reikia apvažiuoti, tai reiškia bus mažesni greičiai, didesnės automobilių spūstys ir tą vietą, jeigu įmanoma, reikėtų ją aplenkti ir pasirinkti kitus kelius. O kada planuojama baigti remonto darbus? Na, kiek mums žinoma, planuojama baigti gruodžio mėnesį. Gegužės 4 dieną. Jau trečius metus iš eilės Rasiniškius džiugino gatvės muzikos dienos dalyviai. Muzikanto Andriaus Mamontovo iniciatyva. Nuo 2007 metų pirmąjį gegužės šeštadienį daugelį šalies miestų ir miestelių savo atliekamą muziką džiugina tiek mėgėjai, tiek profesionalūs muzikantai. Tai laisvos kūrybos, muzikantų ir visuomenės bendravimo šventė. 2008 metais prie šventės prisijungė daugelis Lietuvos miestų ir miestelių. O nuo 2009 metų idėja groti gatvėse pasklido po kitose šalise gyvenančių lietuvių bendruomenės. 2012 metais gatvės muzikos diena iš 1 gegužės šeštadienio persikėlė į 3. Gatvės ūžė gegužės 19 dieną, tačiau Raseiniai visgi pasiliko prie gegužės 4. Gatvės muzikos dieną pradėjo rajono kultūros centro grupė Hobby. Vėliau programą puošė įvairūs mūsų krašto šokių kolektyvai. Sulaukė nemažai susirinkusios publikos simpatijų. Savo atliekamą muziką pristatė ir Ariogalos kultūros namų vaikinų grupė Gal ir nieko. Raseinių bendrijos Bočiai ansamblis, taip pat meno mokyklos trimitininkų ansamblis. Renginio režisierius rajono kultūros centro darbuotojas teigia, kad pati šventė lyginant su pirmą kartą Raseiniuose įvykusią gatvės muzikos dieną pasikeitė. Pirmą kartą tokia diena buvo paminėta tiesiog bendraminčiams susėdus Žemaičių aikštėje ant suoliuko ir pagrojus savo muziką. Pirmas kartas vyko prieš 3 metus, tai mes susirinkom čia be jokio garsinimo, tiesiog pagal seną stilių atėjom su gitarom, susėdom prie ansoliukų ir atlikom keletą kūrinių praeiviams tiesiog. O antrais metais mes pagalvojom, kad vis dėlto reikėtų sukviesti daugiau kolektyvų, padaryti tokią mini koncertą ir jau su įgarsinimu, su kažkokiu tai padėkom, atributika. Tai vat jau antri metai, kaip jau mes darom tokį kaip ir renginį jau pilnavertį. Prasme, ne tik tai, kad laisvam stiliu kažkur išsibarstę grojam, tiesiog vienoj vietoj, dislokacija vienoj vietoj ir mes stengiamės visas rajonas, kas gali prisijungti, parodyti savo muzikinį stilių, savo muzikinį žanrą, muzikinį požiūrį Raseinių krašto žmonėm. Kiek dabar užsiregistravo norinčių pasirodyti šiandieną? Šiandien turėjau atlikti kūrinių 10 kolektyvų, tačiau dėl tam tikrų priežasčių atvyko 8. Tai visi iš Raseinių pagrinde ir vieni svečiai yra iš Ariogalos kultūros namų jaunimo grupė. O šiaip Raseiniškiai pagrinde visi. O patys Raseiniškiai kaip žiūrovai, ar pritraukiate daug žiūrovų? Na, pasižiūrėkim šiandien. Palyginti su praeitais metais. Palyginti su praeitais, manau, kad daugiau. Ir dalyvių skaičium daugiau, ir žiūrovų prasme. Aš manau, kad ta tradicija įsibėgės ir ateity jinai pritrauks dar daugiau ir dalyvių, ir žiūrovų, nes tas pats žanras yra toks, tas renginys toks laisvas, be jokių dėlių įsipareigojimų kažkokių, tai ir manau, kad ateity bus dar geriau. Jūsų nuomonė, Edgarai, kokia nauda yra iš tokių renginių, tiek patiems muzikantams, tiek atvykstantiems? Aš manau, kad tai visų pirma yra savęs parodymas, saviraiška, ką tu sugebi, parodyti savo
savo, kaip sakyti, na, ar kaip tu moki groti, kaip tu moki dainuoti, kaip tu moki šokti. Tai yra, nieko nekainuoja ateiti, atsistoti ir parodyti žiūrovui savo sugebėjimus, savo muzikinį skonį. Antra, manau, kad tai yra ir savotiška ir jaunimo prevencija, edukacinė, savotiška programa, tai jaunimas ne kažkur tai bėgioja, valkiojasi, o kažkur vat, žiūrovam, savo mamom, tečiam, draugam rodo savo meninius sugebėjimus. Ir trečia, aš manau, kad tai yra toks galbūt ir Raseiniuose nematytas renginys, kuris vyksta Vilniuje jau daug metų, o pas mus taip toks dar šviežias, tai aš manau, kad tokia daujovė yra dar plius. Praėjusį penktadienį Raseinių priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos darbuotojai paminėjo Švento Florijono dieną. Gegužės 4-oji gaisrų sergėtojo diena Lietuvoje buvo minima iki antrojo pasaulinio karo, o atkūrus šalies nepriklausomybę ši tradicija yra tęsiama. Ugniagesių ir gelbėtojų profesinė šventė tądien yra minima visoje šalyje. Mūsų krašte ši šventė buvo paminėta vieną dieną anksčiau, tai yra gegužės 3-ąją. Prasidėjo šventų mišių aukojimų Raseinių švenčiausios mergelės Marijos ėmimo į dangų bažnyčioje. Po mišių mūsų rajono ugniagesiai lydimi mano mokyklos primityvų ansamblio iškilmingai žygiavo priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos link, kurios kiemelyje ir vyko šios dienos paminėjimas. Šventės metu už gerą darbą apdovanoti rajono ugniagesiai, o taip pat ir Kauno apskrities priešgaisrinės gelbėjimo valdybos piešinių ir rašinių konkursų saugus gamtoje laureatai bei juos ruošia mokytojai. Raseinių priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos poskyrio viršininkas sako, jog balandžio mėno buvo ne tik darbingas, bet ir skausmingas mėno, kadangi gaisras pasiglemžė net 2 žmonių gyvybes. Nu, Švento Florijono diena visa Lietuva švenčia gegužės 4. Bet šiandieną yra darbo diena ir ugniagesiai, kad turėtų laisvą dieną, kadangi mes tų paskutinių metų laisvų dienų labai mažai turim. Kadangi girdėjo, Raseinių mieste yra 2 žuvusiai žmonės, 2 namai sudegė, daug pievų degė, ugniagesiai iš tikrųjų dirbo labai stipriai. Per balandį mes turim 16 gaisrų. Tai žinoma, mažiau negu tankas, bet jie yra mums labai skausmingi, kadangi tos 2 aukos, tai mums labai ir širdį skauda ir nusprendėme tą savo gegužę, tą Floriono šventę perkelti gegužės 3-ąją. Šiandien yra darbo diena, kadangi vyko labai daug, darėm valstybinė priešgaisrinė priežiūra, darė akcijų, tai saugus gaisras gamtoje, piešinių konkursas vyko, eilėrašių konkursas, odžių, esių, rašinių konkursas, labai įsitraukė daug mokyklų. Ir šeštadienis sutikęs moksleivius yra problematiška, o šiandien mes norim apdovanoti tos nugalėtojus, tai Raseinių mieste 18 laureatų yra piešinių konkurse. Kauno apskrityje Raseiniai užimė piešinių konkursės 1, 2, 3 vietą. Rašinių konkursės Šaltinio vidurinės mokyklos moksleivė 7-okė užimė 1-ąją vietą, kurį šiandien ir apdovanosim, ir švietimo centras apdovanos mokytojus jų diplomas. Tai už tai nusprendėme daryti penktadienį, kad visi susirinktų į mūsų šventę. Viršininkė, sakykite, kas sunkiausia šiuo metu, šiandien, kas sunkiausia dirbant tokį darbą, galbūt pagrindinės problemos, su kuriais susiduriama? Sunkiausia yra, kad žmonių trūkumas. Ugniagės Raseinių mieste ir rajone dirba labai mažai ugniagesių. Mes susidūrėm su tą problemą, kad žmogus išeina per 2 dienas, o mes jį priimam per 9 mėnesius. Ir skaitykime, dabar yra norinčių įsiųsta į mokymo centrą, jie mokinasi, bet mes jau sulauksim jų į tarnybą sulauksinti po 9 mėnesių. Tai šiandieną išvažiuoja būdį komandoje po 4 žmonės. O kai dega gyvenamas namas, įsivaizduokit, kas tie 4 žmonės. O turėtų būti 9. Tai įsivaizduokit, didelis trūkumas mūsų. Tai va, pats sunkiausia yra, kad žmonių trūkumas didžiausias. Turėtume žmonės ir mes efektyviau, gal taip neefektyviau, bet greičiau užgesintume tą gaisrą. Nors ir dabar, jeigu dega gyvenamas namas, iš tikrųjų mūsų departamento direktorius generolas labai nori įvest savanoriškų gaisrininkų draugovę. Tai mes tą Raseiniuose protegojam ir mum į pagalbą skuba ūkininkai, mūsų darbuotojai, kurie išeiginėse ateina padėti į gaisravietę. Kadangi žino, šiandien mum ne pyragai. Ir pabaigai viršininkė, trumpą palinkėjimą kolegoms profesinės šventės fondo. Norėčiau labiau palinkėti jų žmonom, kad kantrybės, kadangi jie iš tikrųjų dirba
ne tik tą darbo dieną, kai dirba, bet jie ateina ir pagalba, jeigu kyla gaisrai, o balandį tai tą akivaizdžiai parodė. Kadangi visi gaisrai yra užgesinti, greitai, sparčiai, efektingai, o pagalba yra savanorių mūsų piliečių. Šiandieną prezidentūroje buvo apdovanojami nacionalinio diktanto konkurso nugalėtojai, tarp jų ir mūsų kraštietė. Pasak šalies vadovės simboliška, kad geriausiai lietuvių kalbą mokantys konkurso dalyviai apdovanojami spaudos atgavimo, kalbos ir knygos dieną, kai pagerbiami visi, labiausiai prisidedantis prie lietuviško žodžio puoselėjimo. Šalies vadovės teigimu daugiau nei 3000 nacionalinio diktanto dalyvių iš Lietuvos ir užsienio geriausias meilės gimtai kalbai rodymas. Patys gražiausiai žodžiai mums, pasak prezidentės, lietuviški, todėl kiekvienas lietuvis privalo rūpinti savo kalbą ir tobulinti ją kiekvieną dieną. Prezidentės globojamo nacionalinio diktanto konkurso finale dėl raštingiausio lietuvio vardo mokinių, suaugusių ir užsienio lietuvių grupėse varžėsi 64 dalyviai. Be klaidų ar su viena klaida diktantą parašė asmenys ir bus paskelbti konkurso nugalėtojais. Tarp jų yra Raseiniškė, bet Įgalos filialo bibliotekininkė Regina Musteikienė. Ryt pateiksime išsamesnį informaciją. Jeigu žiūrės 40 dienomis, Antano Baranausko ir Antano Vienuolio Žukausko memorialinis muziejus bei jo skyrius Arklio muziejus rengia istorinį žygį arklio traukiamų vežimu iš Anykščių į Vainutą. Jeigu žiūrės 8-9 dienomis, šis kinkinys važiuos ir Raseinių rajono keliais, o jį čia vadėlios Vidas Kulokas. Žygis Antano Baranausko keliu pas Žemaičius primins, kad šiemet sukanka 160 metų nuo būsimo poeto ir vyskupo Antano Baranausko kelionės iš Anykščių į pirmąją darbovietę Vainutą. Gegužės 4 dieną, šeštadienį, 11:30 Anykščiuose startavęs kinkinys, kuriame nuolat važiuos kiekvienam kraštui atstovaujantis patyręs vadaliotojas ir Arklio muziejaus muziejininkas, gegužės 8 dieną, trečiadienį, 9:00 pajudėjęs iš Pernaravos, pro Ariogalą riedės Raseinių link ir mieste prie nepriklausomybės paminklo Žemaičio turėtų būti apie 18:00. Tęsdamas kelionę, paskui iki 21:00 kinkinys pasieks Sujainius, kur liks nakvoti. Žygio dalyviai bendraus su Sujainių kaimo bendruomenės atstovais. Kitą rytą, gegužės 9 dieną, 9:00, iš Irenos Pucienės sodybos Sujainiuose pajudėjęs kinkinys, apie 10:00 sustos Viduklė prie bažnyčios, paskui 12:30 Nemakščiuose prie technikos muziejaus, o popietę tęs kelionę Skaudvilės link. Keliaujant pro Raseinius bus prisimenama ne tik toji pirmoji Antano Baranausko kelionė į Žemaitiją, bet ir šiame mieste jo praleisti kone vieneri metai jaunystės. Raseiniuose artėjant 20 metų sukakčiai savo dienoraštyje jaunasis raštininkas dažniau pasakoja apie retas keliones į gimtinę Anykščius, apie susitikimus su artimaisiais. Visiškai susižavėjęs savo darbu, Antanas Baranauskas kartais taip apibūdino savo nuotaiką. Po ilgo ir blausiai nuobodaus gyvenimo Raseiniuose mano širdis patyrė didžiausią saldybę. Siela iš tikrųjų pajuto tai, apie ką ilgai svajojo anuomet iš sielvarto. Dėkoju, kad žiūrėjote. Sutiksime jau rytoj tuo pačiu metu.